Jo, iškentėm šiandien visas rungtynės, nepataikėm blogos polime rungtynės, antras rungtynės serijos, antras rungtynės namuose laimėjom ryto stilium. Dabar visiems parodėm, kad galim ir Žalgirio stilium laimėti tokios gynybinės daugiau rungtynės, tikrai nepataikėm savų metimų. Padarėm daug gerų stopų, nesulūžom tada, kada galėjom sulūžti. Ir džiaugiamės miestui, fanui, kiekvienam padovanoja tą pergalę, nes šiemet jaučiame, kad tiek miestas, tiek fanai mumis tiki. Ir žinome, kad turėsim užnugarį lemiamose rungtynėse. Tai tiek. Treneri, tik prastas taiklumas buvo jūsų komandos ypač pirmoji pusėje. Kokios priežastys? Įtampa, stresas, spaudimas? Mes įtampos tikrai neturim tiek, kiek galbūt varžovai turi, bet atsiminkim, prieš ką žaidžiam. Tikrai geri kūnai, tikrai ir ginasi pačiu aukščiausiu lygiu. Mes daug energijos išnaudojam gynybo, irgi tas lėmė tą tikslumą galbūt atakų, bet susidėjo taip, kad abi komandos šiandien žaidė tokias gynybinės rungtynės ir džiaugiuosi, kad ištraukiam lemmas dėl tokių rungtynių, kurios bus šeštadienį. Manau, žaidėjai visos komandos, treneriai, fanai ir gyvenam. Ką pasako apie komandą tokios rungtynės, visas rungtynės atsiliekat ir vis tiek sugebat laimėti? Atsiėmiau žodžius visus apie charakterį mūsų, kažkur minkštesnį, rūbiniai po rungtynių. Tikrai nusipelnė žaidėjai labai daug gerų žodžių šiandien. Vienu metu tikrai pradėjom vos ne pirštais viens į kitą baksnot, bet vėl per tuos sukastus dantis, per negaliu. Matėm, kad šiandien ir Žalgiris nepataikė, aišku, mūsų gynyba tą irgi diktavo, bet daug ką pasako, kad šita komanda stengsis laimėti ir penktas rungtynės. Markusas kaip lyderis strigo pirmoj pusėj, netgi buvo išėjęs, trenkė durim, jo emocijų proveržių tokių matėm šį sezoną, bet lemiamais momentais buvo tas Markusas Fosteris, koks ir turi būti, kiek džiugu jums apie Markusą kaip apie lyderį. Šiandien reikalavau prieš rungtynės iš žaidėjų, kad yra labai daug būdų, kaip būti lyderiu, ne tik taškais, bet milijonas kitų veiksmų, kaip galima jo tapti. Ir manau, tų lyderių šiandien turėjom, ne tik Markusą. Ir neturiu daug ką pasakyti, iš tikrųjų, jeigu taip atvirai. Taip klausiu. Likus gal 4 minutėm, Butkevičius pataikė tritaškį, Žalgiris turėjo plius 7. Na ir šiaip rungtynėse buvo daug momentų, kai Žalgiris galėjo perlaužti ir lengviau galbūt nueiti į priekį. Kas leido rytui nepalaužti tais momentais, kaip jūs išgyveno tas atkarpas? Irgi mes po 3 rungtynių turėjom tokį su žaidėjais pokalbį, kad mes nesam čia tam, kad džiaugtumėmės viena pergalė finale. To mums neužtenka. Ir nežinau, gal tai užgirdo žaidėjai, jie vis tiek yra ambicingi, sakyčiau, tikrai užsigrūdinę jau šį sezoną. Daug tokių lemiamų kovų turėjom ir galbūt tai mus vedė iki pat pabaigos ir aš manau tikrai pelnytą pergalę. Rolando Šmito šiandien buvo Žalgirio sudėti, kiek tai keitė rungtynių planą? Šiek tiek keičia, aišku, metantis didelis, Žalgiris jį dažnai naudoja penktu, dar vienas didelis stiprus kūnas, bet kuo toliau serijoje, kuo giliau, tuo matom, kad čia turbūt laimės komanda, kuri laimės atšokusius kamuolius. Tai jiems tas irgi Šmicas daug lemia, bet turi jie ir be jo daug gerų žaidėjų. Kalbant trenerį apie gynėjus, šiandien Margo išbandėt pirmu numeriu. Kaip tai pasiteisino? Margo mums reikalingas. Su Margo esant aikštelį mums nereikia labai daug slėpti, užkamšyti tuos gynybinės spragas, ką turim su Kendilu arba su Elvaru. Jau geriau, jau mes esam kažkur kietesni, jau mes galim kiečiau gintis.
jau varžovui tai yra tie mečapai neparankesni. Turim vieną ekstra besiginantį gerai žaidėją. O Polime neforsavo įsmetimų, žaidė komandai, ką jis daro viso finalo metu. Čia visi norime tą statistiką žiūrėti, bet šiandien Margo parodė lyderystę kitose vietose, ne tik taškų rinkime. Kalbant apie tuos matchupus, vienu metu jau naudojot ir Evaldą Kairį, ir Jaime ketvirtų penktų, tai kaip šis penketukas pasiteisino ir ar galėsim jį matyti ir Kaune? Žinot, tie finalai yra labai daug kas apie matchupus, ne, jau ne apie taktiką, charakteriai matchupai ir panašiai, tai mes matėm, jie išleido mažesnį penketą, mes išleidom didesnį penketą, čia tų tokių yra taktinių niuansų, bet jie labai greit sugražino, nes mes pradėjom duoti kamuolį į vidų ir labai tas trumpai vyko. Bet tokią idėją turim ir galbūt ją ir panaudosim dar kažkada. Treneris šiandien Ignas Brazdeikis tapo X-faktorium, kas nepavyko stabdant jį. Pasikartosiu, jie turi daug gerų žaidėjų, mes visus nesustabdysim. Vieną kart vieną sustabdom, kitą kart kitą sustabdom. Prisiemam vienokias rizikas ir jas duodam. Ignas geras žaidėjas ir tą šiam parodė, iš lemiamais momentais tikrai traukia komandą. Bet mes žinom, kad jisai tą kamuolį turės savo rankose ir turim... Manau, kad visai gerus topus mes darėm, tik tai vėl neatsitvėrėm labai svarbių kamuolių, kur jau atrodė, kad gali rungtynės nulūžti. Ko reikia rytui, kad laimėtų Kaune? Su pirma mėgauti žaidimu. Reikia... Tokių rungtynių mes visi laukiam ir reikia išeit, stengtis laimėt, o laimės stipresni. Kas tą dieną bus stipresni, ko reikia. Reikia turbūt sujungtas antras rungtynės su ketvirtom rungtynėm. Turim ir tą ryto stilių, ryto krepšinį, bet šiandien laimėjom ir kitokių stilių. Tai turbūt tas atsakymas būtų kombinacija abiejų. Nes smagu tas, kad įrodėm, kad galim gintis. Namuose praleidėm 71 tašką, šiandien 68. Tai turbūt kombinacija. Kaip mano treneri, ar spaudimas dabar labiau ant Žalgirio pečių? Nenoriu čia per daug to komentuoti. Žinau, kad pas mus, kaip ir sakiau, tas spaudimas yra, bet jis yra tik apginti titulą, ką ir žadėjom iškart po KMT interviu, kad naudosim kai kurią motivaciją, kai kurias skanduotės mūsų atžvilgių ir toliau ginsim titulą. Ir tą mes darom iki paskutinių rungtynių. Privertėm visus rytą gerbti. Ir pasikartosiu, miestas tikimomis, fanai tikimomis, manau ir varžovai gerbiamų mus, tai pasikartosiu, penktose rungtynėse LTT laimės stipresnis. Trumpam grįžtant prie Evaldo Kairio, kertinis momentas po Brazdeikio taškų buvo minutės per trūkėlę, likus 30 sekundžių ir buvo jūsų taka atrodė, kad turėtų iniciatyvos imtis, galbūt vienas lyderių Fosteris buvo Kairio, du taškai su pražanga, čia būtent buvo derinys skirtas Kairiai, aukšta ūgiai, čia buvo pranašumas Kairio toj vietoj? Derinys aišku buvo mūsų gynėjams, jeigu tiksliau Markusui. Bet kadangi varžovai to irgi tikisi, ten buvo vos ne dvigubinimas ant jo, tai Markusas čia labai gerai skirstė kamolius, parodė savo tą ekstra klasę ir kai du žmonės ant tavęs, tu be abejo paduosi tam žaidėjui, kuris lipina link krepšio ir Evaldas buvo visiškai laisvas ir labai, labai gerai sužaidė Markusas ir aišku Evaldas šaunuolis gat užsibaigė. Teko pasinagrinėti, kad per LKL istoriją buvo 13 lemiamų rungtynių finaluose, didžiajam arba mažajam, ir 7 iš jų laimėjo išvykos komanda. Kaip manote, ar ir dabar yra toks pem-pem balansas kažkoks? Nežinau, čia ne man tos statistikas skaičiuoti ir panašiai. Mano darbas yra paruošti komandą, kažkokius tos vadinamosius mažiukus pakeitimus padaryti, paruošti matchupus ir eiti tas rungtynės mėgautis. Mes negalim būti drovus tose rungtynėse, nes du kart žaidėm droviai tenai ir tas nepasiteisino. Treneri, keletą žodžių apie Čenikę, kas jam padeda dominuoti prie Žalgirio centrus taip šį vakarą?
Norime čia nykę visą laiką naudoti ant to pausto, vis tiek jeigu mes tokį kūną turim aikštelėje, mes norim ir tą kamuolį įvest, jis turi visokių būdų užsibaigti, jis labai daug investuoja į save, į savo skilsus, įgūdžius tos vadinamus ir tikrai talentingas žaidėjas. Žalgiris bandė vienose rungtynėse ir viens prieš vieną gintis, kitose ir padvigubinti, turim išeičių iš abiejų padėčių, tai bandom ieškoti tų kelių link krepšio ir per didelius, kad šiek tiek nebūtume taip nuspėjama komanda vien per gynėjus žaidžianti, tai labai mums padeda Chaimės buvimas aikštelėje, ypač polime. Gal galite paaiškinti, kaip vyko paskutinės dvi atakos, tai yra jūsų, kai Fosteris įmetė pergalingus taškus ir koks buvo gynybinis planas, ką turėjo atminti prie Žalgirio paskutinę ataką? Polime planas buvo žaisti per Markusą ir tikrai Markusas šio sezono metu nusipelnė tokio statuso, tokiose rungtynėse turėti kamuolį. Būtume neteisingi prieš save, patys prieš save ir prieš visą komandą ir prieš Markusą, aišku, jeigu jam kamuolio neduotume tokiu metu ir jis pateisino vėl savo tą statusą ir įmetė, o gynyboje tai ką, išleidom paprasčiausiai geriausius tuos tuo metu geriausius žaidėjus, kurie gali apsiginti ir turėjom būti budrus, neprasižengt, turėjom numatyti kažkokį varžovų derinį specialų. Ir tiek. Tiesiog gerai susikeitėm ir geros buvo rankos ir Žalgiris nerado metimo. Manau, kad pralaimėjimai laimėtas rungtynės. Didžiai rungtynių dalį kontroliavome. Trečiam kilinį, ketvirtam šiek tiek davėm jiems pajausti sugrįžimą atgal ir nuėjom iki lygaus rezultato, kurio gale mus lydėjo, visiškai lydėjo nesėkmė. Tai ir laisvi metimai pramesti, ir baudos, ir mūsų pačių, ir švilpukai keli buvo, kur biručio ginčas turėjo būti, ir end one gale, tai tokie, sakyčiau, namų švilpukai. Reikės pažiūrėti video, kaip jie atrodė iš toli, taip kad davėm jiems pajaus, nuėjom į galo, gale mums nepasisekė, neuždarėm rungtynių. Serija keliasi į Kauną. Kaune sieksim revanšo. Na, atrodė, kad buvo nemažai momentų, kai galėjote nusilaužti rungtynės ir ketvirtajame kelinyje, ypatingai ir pirmoje rungtynių pusėje buvo momentų, kai galėjote dar labiau pabėgti. Ko pritrūkdavo tose situacijose labiausiai? Užbaigti. Turbūt šabloniškai pasakysiu, žudiko instinkto. Užbaigti, išlaikyti didesnį skirtumą, neduoti kvėpti grino oro. Ketvirtajame kelinėje, kai buvo labai sunkus momentas, Ignas Brazdeikis keliose situacijose patraukė, kiek džiugino jo lyderystė tose situacijose ir kaip apskritai vertinate jo pasirodymą? Na, kažkiek pradėjom strikt puolime, visiškai nesumetėm savo metimo, kurios rytas mums atidavė taip, kad iškojom, kaip tą puolimą pagyvinti. Tai vienas iš variantų buvo Igis ir jis gana neblogai žaidė ir buvo sukūręs man persvarą. Chaimė Čenikė pridarė nemažai problemų Žalgiriui šiandieną, kas labiausiai neveikė prieš jį? Sunku dabar iš anksto pasakyti, toks vaizdas, kad jisai daug sumetė iš pagalbų, iš antrų šansų, kažkur mūsų didelis eina padėti, pavėluoja su savo žmogumi pagalbą, taip kad reikėtų pažiūrėti video. Lemiamas mačas jau šeštadienį, ką reikia, kaip išvalyti galvas ir kas svarbiausia kito mačo? Manau, kad laimės komanda, kuri anksčiau, kaip minėjote, išsivalys galvas ir ta komanda, kuri laimės, ta nusipelnys čempiono titulą. Markusas Fosteris per 4 kėlinį 10 taškų, 4 rezultatyvus perdavimai, kas nepavyko stabdant jį? Teisingai paminėjau, didžiąją rungtynių dalį gana gerai stabdėm. Visų pirma, manau, kad komandiniai veiksmai. Per daug buvo jam erdvės, blogos pagalbos. Rolandas Šmitas bus pasiruošęs žaisti šeštadienį? Tikiuosi. O kas jam nutiko? Jis panašių problemų turėjo ir prieš atkrintamąsias Barcelonoje ir dabar gal žaidėjo sunkiai susitvarkęs su įtampa, nežinau. Nemanau.
Kiek ši serija priklauso nuo to, ar Žalgiris pataikys iš toli, matom labai gilias ryto pagalbas, dvigubinimus ir daug laisvų Žalgirio metimų? Na, taip, mes susikūrėm gerus metimus ir nedraudžiam savo žaidėjams mest. Taip ir toliau tą patį darysim, jeigu jie mums atiduos. Trin, dar tą, kalbant apie pasinę ataką gynyboje, kas nepavyko prieš Fosterį? Na, gavosi, kad neimėtėm baudos, neturėjom progų sustatyti savo gynybą ir Arnas liko vienas. Turėjom, buvo krūvo žmonių baudos aikštelį, turėjom atsisukti ir paprasčiausiai sutankinti gynybą. Nebuvo mūsų cementuotojų Kevarius Keis, kuris gavo 5 pražangas, taip kad nespėjom nei keitimų daryti nieko ir paprasčiausiai gavom taškus ankstyvam greitam puolime, kai gynyba buvo neparuošta. Kaip galvoja treneriai, ar spaudimas dabar labiau krenta ant jūsų pečių? Manau, ant abiejų komandų, kai titulas taip netoli. Paskutinė ataka turėjo 2 sekundės. Koks buvo planas? Matėm, kad Dimšas susidūrė su Brazdeikiu. Na, ne visai pavyko išpildyti. Varžovai keitėsi ir turėjo įgis priimti kamuolį, bet gavosi, kad kitaip.